Šiandien ką gaminsim? Šį savaitgalį man išpuolė, nes praeitą savaitgalį tu darėjai, tai šį savaitgalį mano, žinai, tai dabar taip. Pabandykim padaryti plovą iš grikių. Mums reikės grikių, svogūnai, morkos, juostelėm, grybai, šampinjonai ir mėsos. Mėsytė. Surasim druską, kuminas, džiavinti grybai ir prieskoniukai. Atkepinkim du gabaliukus mėsos ir atkepinkim juos, kad aliejus įgautų skonį. Padarykim. Nu ką, aliejus įgavo skonį. Mėsą išgaudėm. Ir dėkim svogūnus. Nu ką, apkepam svogūnus. Pradedam nuo svogūnų. Ta tavo sodyba tokioj nuostabioj vietoj, kad jie dėga. Bet tavo pečiukas irgi nuostabus, Artūrai. Svogūnai įgavo auksinę. Dėkim mėsą. Nu ką, bandom kiek. Bus apkepau mėsytę. Aš girdėjau, kad kai kariuomenė keliaudavo ten iš vienos vietos į kitą, veždavo į kazaną. Tai čia po to, kai čia į kazą pradėjo gauti kaulus, jis neturėjo dėl ko. Jis aiškino, kad priešininkai maitinasi kazanę. Tai yra ne kazanė, o patiekalais iš kazano. Taip, kad Čingischano kariuomenė supirko ir atinė visus kazanus tam, kad galėtų maitintis iš jų ir nugalėti. Labai įdomi čia istorija. Ką tik sužinojau, buvo istorijos slėpiniai. Ja. Dedam drusko. Užvaikėm. Užvaikėm. Dedantis ingredientas visame šitame. Yra morka. Aš paduosiu tau morką. Ačiū. Reikia kažkaip prisidėti prie to. Šį kart morka yra... grikių plovo. Stovi. Gerai stovi. Atsimeni. Atsimenu. Supranti, įdėjom morką. Įdėjus morką, pirmas reikalas, tai įdėkim kumino. Jo, iš kartų atsirado kvapas. Jo, kuminas labai jaučia. Kalendra dar labai tinka į plovą. Kalendra tai visada tinka. Supranti, bet ne visi mėgsta kalendrą. Jo, bet čia yra kaip raunami bitinė. Ir čia mes galim pamaitinti visą kaimą turbūt su šito patiekalo. O čia pas tai kiek litrų tas kazanas yra? 10. 10 litrų kazanas. Manau, tai gaudys jau popininis. Nu, taip. Čia gausis ne grikiai su mėsa, o mėsa su grikiais. Tai gal nėra blogai. Jau toks pirklių plovas, jau žinai, tais laikais pirkliai, tai nu kaip, jie tokie turtingi buvo, ne, prekiautojai. Bet ką veikia, vat, pavyzdžiui, moteris vyriškoje virtuvėje? Pasakyk man, Artūrai. Ką moteris reikalingos vyriškoje virtuvėje? Karaulna karablė. Aha. Čia yra... pakeršės. Džiavinti grybai, pakeršės. Pakeršės. Man jos atvežė mano draugas. O kas rinko? Draugas tavo? Draugas Gintaras. Yra toks kaimo turizmo sodybo pakeršės dvaras apininkas. Prašau, reklamos nereikia iškirsim. Jisai iš tikrųjų vienintelis, kuris taip gerai renka grybų. Visų surenka. Mes jau einam, nieko nelieka. Čia Gintaras visą surenka. Gerai, kad jis mano draugas, tai atneša. Atnešu, kiek reikės, tiek bus. Tai va. Dedam džiavinti baravykai, raudonviršiai, lepšiai, pakeršės. Čia buvo užmerkti grybai. Šitas rasalas yra prakoštas, švarus. Ir tam, kad... panaudosim plovui. Tam, kad mūsų, reiškiasi,
kepinys šitas, reiškia, įgautų dar nuostabesnį kvapą, mes šitą reikalą supilsim čia. Nu ir bus taip vadinamas zervak, ne? Grybų pagrindu. Tie, mes čia buvom supylę grybų nuovirą. Tai šitam visam skaniam dūmų kamuolį prabuvom gerą pusvalandį. Dabar dėsim šampinjonus. Čia labai daug grybų eina šitą patiekalą. Bet jisai gali nedėti, gali taupyti. Ne, mes netaupysim, mesgi pirkliai esam, čia gi pirklių plovas. Taip, šampinjonai yra dedami. Atskirt zirvaką nuo grikių. Šampinjonai. Grikius mes praplovėm ir pakaitinom, išdžiovinom. Dėl ko tai darėm, aš nežinau. Niekas nežino dėl ko. Jeigu grikių turėjom 800 gramų, tai vandens turim 2 kart daugiau. Pilti. Mano draugas sako, mano draugas žino. Dapilkim kokį 1,5 litro. Nes jeigu trūks, mes dapilsim. Taip, dapilsim. Vandens mums negaila, ne? Mes turim tokį kaimyną, kur sako, vandens niekada negailėkit. Turim. Turime, ne? Supranti, ugnis minimum. Kol grikiai išbrinks, verdam grikius. Gerai. Nu. Padarykim kalnelį. Jau eina kalnelis, eina. Kalnelis eina, eina. Kalva. Supranti. O tam kalnelį padarykim mes tokį reikaliuką. Sviestu įdėsim, ne? Įdėsim, ne, šią sviestuką. Nu kaip, grįp. O tai va. Pasaka. Pasaka. Kadangi čia visur viskas šilta, mes ir čia patys. Vis truputėlė, ne? O, kaip gražiai šitas visiama. Ačiū meistram, kurie iš tikrųjų padarė nuostabų pečių. Nuostabų. Nuostabų. Jau, tas pečius tai yra. Čia dar kada šinaisi. Ieško draugų, kas įpirtė, jis nieks neina. O, žiūrėk, nu skanus, ne? Atrodo skaniai. Nu ir neškit gerai. Jau man neštis, ne? Čia man vėl neštis. Aš gavau plovą. Gėtri, tu gavai plovą? Kvepia. Kaip kvepia, ne? Ot papuolė man vakarienės. Papuolė? Aš jau matau, čia bus vakarėlis. Jau čia vakarėlis tęsiasi, viskas. Išsijungiam, nes jau vakarėlis čia tęsiasi.